Taip, visokių minčių tau kyla, kad galbūt tu neišmoksi to. Ta prasme, tu, nu, bus nesėkmės, ta prasme, pažindinti su viena mergina, atstums viena, atstums antra, atstums trečia. Aplamai nesigaus tie mokymai, galvoji, ir galbūt tai yra iš visų ne tau. Galbūt tau keistai skambės, bet skaitėjai tiek daug ir mokinių atsiliepimų, matėjai daug video. Visi vyrai, kurie dalyvavo Alfa vyras mokymuose, visi pasiekė sėkmę, suvaizduoji. Buvo, aišku, mokinių, kurie neišlaikė egzaminų, bet tai jie perlaikydavo juos. Atvažiuoju du antrą kartą, trečią, tau prasme, čia priklausys nuo tavęs, jeigu tu nenuleisi rankų, dirbsi sunkiai, kipsi, eisi, darysi, tai pasisek anksčiau ir vėliau tu vis tiek išlaikysi tuos egzaminus ir praeisi tuos etapus. Čia tam ir aš esu treneris, kuris tau padėsiu, ta prasme, ir kiti treneriai, patrauklus vyras LT. Mes tam ir esam, kad tau padėtume, ta prasme, sufilmuotume tave, paaiškintume klaidas iš šono. Ta prasme, tada tu galėtum, tarsi mes prisiimam atsakomybę už tai. Ir tu, aišku, prisiimi atsakomybę, tai jeigu visi dirbs, visi stengsis, tai anksčiau jau mes tą realybę sumaldysime ir tu įgausi tuos rezultatus, apie kuriuos tu būsi išnekėjęs pačioje pradžioje mokymų, kai buvai kreipiusis. Na, pavyzdžiui, žinai, buvo vienas mokinys, vienas klientas, ir jisai kreipėsi, sako, aš noriu išmokti tęsti pokalbį su mergina 10 minučių. Bet ne bet kaip tęs, kaip draugas. Draugas, bet viliuojant ją. Turėt ką pasakyti, neužsikirst. Ir mes tą pasiekim per pirmą Alfa vyras mokymų pamoką. Jo susitikom mes Kaune, jis atvažiavo tada į Kauną, atsimenu. Ir per pirmą pamoką išsprendėm po to siunti raportus, atsiliepimus ir... Jisai jau tęsdavo po pusvalandį, po valandą tą pokalbį. Matai, viskas nuo tavęs priklauso. Pamenu, buvo vienas klientas, kuris iš dviejų kartų neišlaikė egzaminus. Nu, rimtai, buvo toksai, bet sakau, tenais jisai nedarė namų darbų. Esmė yra tokia, nes mes užduodam namų darbus ir jeigu tu jų nedarai, tai tau nesiseks. Nes kai būdavo, jis kai grįždavo į savo miestelį, tenais jau jį pradėdavo atkalbinėti, ta prasme, jis pakliūdavo į atmosferą, kuri, tu prasme, prieš yra tobulėjimą. Prieš tobulėjimą, prieš išmokimą ir jam gaudavos negerai. Vėl jis grįždavo pas mane, kaip jis paskaudavo, sako, aš nuvažiuoju į Klaipėdą, sako, vėl mane ten užgruzina. Grįžtų pas tave į Vilnių, sako, šakys, jau pirmą dieną pradedu atsigaut, antrą dieną aš jau visiškai atsigavęs, trečią dieną išvažiuoju į Klaipėdą kaip ant sparnų, o po to vėl jį suvaro. Tai tu turi tuo pasirūpinti. Ta prasme, jeigu tie žmonės yra kaip kliūtys tau, ta prasme, nepadeda siekti tikslų, nepadeda tau gyvenimą tapti geresniu, tai kam to iš vis juos laikyti aplink save? Reikia pasakyti, ne, nu tiesiog reikia nebendrauti ir viskas. Tai už tai būsi atsakingas, viskas yra atmosfera. Pas mus Vilniuje labai gera atmosfera. Mes gerbiam savo klientus, rūpinamys jais, padedam jiem. Malonu, mano aplamai labai malonu šitą darbą yra dirbti. Ir tu būsi laukimas, mes tau padėsim, bet kai tu grįši į savo erdvę ir ar tenais padės tau žmonės, ar nepadės, čia jau pats tu žinai kokia ta situacija. Galbūt aš galėsiu tau patart, kaip geriau elgtis, kad tu išlaikytum tą motyvaciją, vidinę energiją. Faktas, aišku, turi tą priimti, kad mokymai nu, yra tai, kad tu įgauni patirties, žinių, išmoksti. Vėliau viskas priklauso, kur tu grįžti ir į kokią tu vėl atmosferą papuoli. Ir yra ne vienas mokinys buvęs, kai sudalyvau mokymuose, buvo nerealūs įgūdžiai, išmokų, grįžo atgal ir į nulį tapo vėl. O čia nereikia nieko slėti, bet... Nes čia yra kaip raumuo. Tu, jeigu eini, kalbini, tu treniruoji. Jeigu tu nekalbini, tu netreniruoji ir prasideda... Tu pradedi turėti socialinių baimių, tiesiog, va taip, kalbant. Taigi, esi atsakingas, manau, kad tau padėjo šitas pasidalymas mano patirties. Ir tikrai tą išspręsim. Čia gyvenimas reikia eiti drąsiai, pinigai turi eiti laisvai, mokymus imi, darai, veiki, eini ir pasieki tai, ką nori.